Jau, tu mane matai, aš tave matau, Kas ten per gyvūnas už mūsų nugaros? Ar tai kartais ne baltasis dešrygalis? Reta rūšis sutinkama Klaipėdoje. Reta ir prabangi. Kaip ir mūsų reklama, kurią filmuojame jau antrą dieną. Kaip filmavimas sekasi? Afigenai. Jei mūlis pirmą kartą pamatė limuziną, jis labai susijaudino. Argi čia ne mūsų fokus pulleris? Ne. Iš praeito video. Kokios tavo pareigos? Fokus pullerio. Ne. Kokį nori foną išsirink? Kokį uždėt? Tarp obelų žydinčių. Gerai, palauk. Pasakysiu kada, gerai? Tu meti ir aš pilu. Ne, palauk. Varyk.